Labas vakaras. Kaip jūs gyvenate? Tikiuosi gerai. Oi, aš irgi gerai gyvenu, bet labai noriu miego. Kaip tik atsinešiau patalynę. Štai, paklodėlė, pagalvėlė, antklodėlė. Aš dabar atsigulsiu ir miegosiu, o jūs man padainuokit lopšinę. Gerai? Dainuojam, 3, 4. Pupa, kas to pupa, supa, supa tėtis ir mama, ir katytė murzina. Kokia katytė? Murzina? Ne murzina katytė, o murgdama. Kur jūs matėt murziną katytę? Katytės, kiek tik pamatai, tai jos arba miega, arba prausiasi. Yra kitų dainelių įvairiausių ten apie katytės ir nosytės, kaip prausiasi. Kaip jūs manot, ar čia mano lova? Aišku, kad ne mano. Man jinai yra per maža. Čia nebent galėtų būti mano galvos lova. O kur jūs miegat? Lovai? Taip. O kodėl patinka miegoti lovai? O todėl, kad lovoj minkšta, šilta. Ir lovoj miegant galima nebijoti jokio baubo, jokio vilko, jokių raganų, nieko. O žinot, kieno šita lova? Tik neišsigaskit. Šita lova didelio ir baisaus tigro. Gerai, gerai, miegok. O kas galbūt žinot, kiek valandų per parą miega tigrai, katės, liūtai ir visi kačių šeimos atstovai? Teisingai. 20 valandų. O visas 4 likusias valandas paroje jie valgo, žaidžia, eina į tualetą ir bendrauja su tėvais ir draugais. O visas kitas likusias 20 valandų tigrai, katės, liūtai ir visi kačių šeimos atstovai miega. Taigi pagalvokit, koks svarbus baldas tigro namuose yra lova. Taigi, šitas tigras miegojo, miegojo ir vieną dieną atsitiko toks baisus dalykas. Į tigro lovą atslinko vabalas. Stūmė, stūmė ir išstūmė tigrą iš lovos. Tigras supyko. Kas mane išstūmė iš lovos? Tu? Ne, ne, aš tik pasaką seku. Vabalas. Ką dabar daryt? Kaip tą vabalą iš lovos iškrapštyt? Baisu prižadinti miegantį vabalą, juk nežinai, ką jis tau gali padaryti. Gal mes pasikvieskim pagalbos, gerai? Aš dabar diriguosiu, jūs ten už ekranų 3 kartus visi kartu šaukiam. Pagalbos! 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 O, matau, ateina pagalba. Labas. Labas. Aš esu. Žuvytė. Ko mane kvietit? Pagalbos. Gal tu gali išvaryti vabalą iš lovos? Kaip žuvytė galėtų išvaryti vabalą iš lovos? Oi, girdžiu, kad kažkas sakot, kad suvalgit. Fui, tik negalbėkit man apie vabalų valgymą, negaliu net pagalvot. Žuvytė vabalą gali išvaryti, išdėdinti uodegos pagalba.
visi pasidaro modegas ir dabar visi kartu darysim. Tris kartus. Trys, keturi. Nieko nepavyko. Vabalas toliau mėga. O jo. Bul, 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 bul. Kviečiam dar pagalbą. Kviečiam. Visi kartu organizuotai šaukiam tris kartus pagalbos. Trys, keturi. Pagalbos. Pagalbos. Tarsiau. Pagalbos. Ateina pagalba. Pumblera pa pa pa. Pumblera pa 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 pa. Pumblera pa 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 pa. Kirmelytė. Labas. Labas. Ko mane kvietėt? Būk gera, išvaryk vabalą iš lovos. Na gerai, pamėginsiu. O kaip kirmelytė gali išvaryti vabalą iš lovos? Sugalvojau. Gali jį pakutenti uodegos pagalba. Jūs, kadangi ne kirmelytės, pasidarykit iš piršto uodegos galą ir taip vat visi kartu organizuotai jūs per atstumą, o kirmelytė šalia, kutensim vabalą. Trys, keturi. Kuti, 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 kuti. Kuti, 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 kuti. Kuti, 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 kuti. Nieko nepavyko. Ką daryt? Ate. Ir išėjo kirmelytė. Gal dar kviečiam pagalbą? Kviečiam pagalbą tris kartus, visi kartu organizuotai. Trys, keturi. Pagalbos. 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 Ateina pagalba. Pumblera pumba pumba pumblera pumba pumba pumblera pumba pumba pumblera pumba pumba pumba. Labas, labas, drambliuk. Ko mane kvietėt? Būk geras, padėk išvaryti vabalą iš lovos. O kaip dramblys gali išvaryti vabalą iš lovos? Oi, girdžiu, jūs sakot, kad sumindžiat. Baikit, labai gaila. Gal tas vabalas visai geras, nors jis labai paslaptingas. O, sugalvoju. Dramblys gali vabalą išvaryti straublio pagalba patrimituot. Pasidarykit visi tokį straublį. Ir visi kartu organizuotai tris kartus varysim vabalą iš lovos. Trys, keturi. Atsiprašau, nieko nepavyko. Ir dramblys išėjo. Oi, man tai jau nusibodo kviesti tą pagalbą ir visą laiką beviltiškai. O gal mes galim pasikviesti kokio nors mašiną didelę, kad galėtų išstumti nepavojingai tą vabalą iš lovos? Taip, teisingai, girdžiu, kaip jūs ten sakot, kad reikia pasikviesti buldozerį. Gerai, tuomet visi organizuotai šaukiam buldozerį. Trys, keturi. Buldozerį, buldozerį, buldozerį. O, girdžiu, jau atvažiuoja buldozeris. Labas. Labas. Ko kvietėt? Buldozerį, būk geras, išstumk vabalą iš lovos. Gerai, išstumsiu, jeigu jūs man padėsit. O kai tau padėk? Sudėkit dabar taip visi lūpas, taip va. Ir kai pasakysiu 3, 4, darysim taip. Gerai?
sudedam lūpas. Trys, keturi. Dar kartą. Ir dar kartą. Kasgi čia dabar atsitiko? Bz, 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 bz. Bz. Tai kas čia dabar atsitiko? Buldoris ir jis užėmė jo vietą. Tai ką dabar daryt? Kraną kviest? Netilps čia kranas. Žinot, kai būna man sunkus momentas, aš visada pagalvoju apie save. O kaip būtų man, pavyzdžiui, aš guliu lovui ir mama šaukia iš virtuvės. Ateik valgyti bjaurios ribos. Ar aš eisiu valgyti bjaurios ribos? Aišku, kad ne. O jeigu mama šaukia, ateik valgyti skanaus torto. Ar eisiu? Aišku, eisiu. Tai mums dabar reikia sugalvoti, kas yra buldozerio tortas. Taip, teisingai. Kuras. Reikia važiuoti į benzino kolonėlę, nusipirkti buldozeriui kūro. Tigras eina, o jūs čia palaukit. Labą dieną. Labą dieną. Ar turite kūro? Turim. O jūs turite 18 metų? Turim. Gerai, prašau. Nuėjo tigras į benzino kolonėlę, nusipirko bačkutę kūro ir žiūrim, kas bus. Kas čia taip smirda? Oi, tai yra kvepia. Tai yra smirda. Ai, žinot, vieniam smirda, kitiem kvepia. Taigi va, kuras. Ačiū. Tikrė, eik į lovą. Ko tu stovi? Eik į lovą, pasakai. Taip, taip. Aš nesuprantu, kodėl tas tikras neįvai lovą. Oi, ačiū. Ir pavalgiau, ir pamiegojau, o dabar važiuosiu namo, jeigu man padėsit. Sudedam taip lūpas. Trys, keturi. Oi, kaip gerai. Tigras atgavo savo lovą ir joje miegojo ištisas 20 valandų. O mes visi jam padainuokim lopšinį. Pupa, kas ta pupa supa, supa tėtis ir mama, ir katytė murkdama. Na štai, girdėjote Donaldo Biseto pasaką Vabalas ir buldozeris. Čiagi benzinas. Štai va, jau vienas ratas prisiūtas, pritaisytas. Dabar antra. Labai šiaip įdomu. Ir mamoms gal patiks jums padėti gaminti žaislus. Bet tik tai perspėjimas, aišku, kad neįsidurkite į pirštus su tom adatom. Žinot, paskui bus popa. Štai ir antras ratas. Ir čia jau reikia nukirpti siūlą. Ai, gal dar nereikia. Reikia užsiūti, kad siūlas nepabėgtų. Jau turim, žiūrėkit. Reikia kitus pritaisyti ratukus. Vėl taip pat užrišam ant siūlo galo mazgą. Labai smagu, kada siūlai kokių nors skaisčių spalvų, ten geltona, raudona arba žydra, kad būtų kontrastas su paralono spalva. Kontrastuotų paralono spalvai. Net labai gerai matosi. Na ir kaip mes žinom, vaikai labai mėgsta spalvotus
dalykus. Aišku, tai negalvokim, kad tie ratai važiuos, kaip tikros mašinos iš parduotuvės. Betgi kaip smagu, kai pats pasigamini žaislą tokį, kokio nieks neturi pasaulyje. O jeigu dar pagamini ir padovanoji kam nors, tai čia yra neįkainojama vertybė. Čia tiek labai labai brangi dovana. O štai jau turim mes automobiliuką. Ką mes dar galim pasigaminti? Kirminuką. Gerai? Kirminuką. Galbūt yra tokių vaikų, kurie bijo kirminukų. Tai vat jiems kaip tik proga turėti savo kirminuką ir nustoti bijoti tų kirminukų. Tai va, o kirminukui tai nereiks nei adatėlės, bet pavyzdžiui, galima apsieiti vien tik tai su siūlais. Siūlų pagalba pasigaminti. Oi, susipainioja čia tie siūlai. Priimkim kitus. O, bordo. Taigi, pradedam nuo kirminuko uodegos. Suviniojam į dešrytę, vat, štai tokią paralono gabalą. Užrišam ir dabar viniojam kirminukui. Tokia va, tai va, darom kirminuko formą. Tai va, viniojam. Labai sveika vaikam padirbėti su tikrais dalykais, su siūlais, su paralonais. Tada pirštukai tam pastipresni. Fantazija lavinasi. Štai. Suviniojama taip ir tada grįžtam atgal. Grįžtam atgal. Ir čia taip pat nukerpam siūlą. Ir užrišam, kad siūlas neatsirištų, kad nepabėgtų. Nukerpam. Štai galima jau manyt, kad tai yra ir kirminukas jau pagamintas. Bet galbūt jūs norėsite kirminukui pritaisyti akis. Tai taip pat galima paimti siūlus ir padaryti tokias didelės akis. Aš taip ir padarysiu. Arba galima sagas didelės panaudoti ir prisiūt. Darysim kirminuką su didelėm akim. Prisisiuvę tokių paraloninių žaislų, personažų. Jūs galite surengti spektaklį močiutei, seneliui, tėčiui, mamai, sesiai, broliui, pusbroliui. Jiems bus labai labai smagu. Ir jums patiems bus labai smagu, pamatysit. O jeigu dar tą spektaklį nufilmuotumėt ir atsiųstumėt į stalo teatrą, adresą matote viršuj, tai mes jūsų tą spektaklį galėtumėm parodyti visiems. Taip, jau čia užstrigo man siūlai. Štai. Na vat. Štai ir kirminukas su tokiom didelėm akim. Tai ką, mes atsisveikinam. Linkim jums geros sveikatos, skaityti pasakas ir gaminti iš įvairių dalykų lėles. Iki, atam.